tiltas apgadintas. Ar čia tik pradžia ir kiek jis yra apgadintas, turint omeny, kad geležinkelis veža 99% viso to. Ir taip toliau, tavo komentaras. Aš nežinau, kaip ukrainiečiai panaudoja dronus, nes aplink tą tiltą yra okupuota rusų žemė. Mm. Vieni sako, kad apiplaukia aplink Krymo pusiasalį, tai yra 200 km. Mm. Fizikos neišdursi. Tu tą droną gali valdyti, kiek tu matai. Tai yra vis dėlto ultra trumposiomis bangomis, kurias sklinda tiesiai matomumo zonai. Tai reiškia, kažkur tai tu turėjai sėdėti operatorius, nes kitas variantas tai yra valdomas GPS. Na, GPS signalą, aišku, tu negali užblokuoti jūroje. Natūralu, tai jis galėjo pagal GPS plaukti. Laidą remia Meistro namai.